ką atskleisti Lietuvos teisėsaugai prireikė ilgų 10 metų. Panevėžys ir tulpinių nusikalstamas susivienijimas. Jo lyderiai – konspiracija ir preciziškai suplanuoti nusikaltimai. Teisėsaugininkų vadinami patys žiauriausi visų laikų – Lietuvos organizuoti nusikaltėliai. Regis viskas prasidėjo taip romantiškai ir nekaltai. Vieno miesto, vienos gatvės vaikai, bendramžiai. Kas tada, 90-aisiais metais, nepriklausomybės pradžioje galėjo pagalvoti, kad tie romantiški jaunuoliai svajoja apie amžiną draugystę, po 10 metų taps pačiais nuožmiausiais Lietuvos nusikaltėliais. Visi pareigūnai tyrę Panevėžio tulpinių įvykdytus nusikaltimus pripažįsta, kad kitų tokių žiaurių Lietuvoje nebuvo. Nėra ir nebuvo kitų nuteistų už tiek žmogžudysčių. Vilniuje Lukiškių tardymo izoliatoriuje kalėjime, tarp viso 100 nuteistųjų iki gyvos galvos, nėra kitų, kuriems ši aukščiausioji bausmė būtų skirta net po ne keletą, o net 5, 7, 8 kartus. Virginijus Baltušis, gimęs 1966-aisiais, panevėžietis, buvęs tulpinių nusikalstamo susivienijimo lyderis. Už beveik 30 įvykdytų žmogžudysčių, kankinimus ir plėšimus, nesubendrinus nuteistas 8 kartus kalėti iki gyvos galvos. Audrius Andrušaitis, gimęs 1968-aisiais, panevėžietis, vadinamas vieno iš tulpinių nusikalstamo susivienijimo lyderių. Už 23 žmogžudystes, kankinimus ir plėšimus, nesubendrinus 7 kartus nuteistas kalėti iki gyvos galvos. Algimantas Vertelka, gimęs 1961-aisiais, panevėžietis, vadinamas vienu iš tulpinių nusikalstamo susivienijimo lyderių. Buvęs sportininkas galėjęs tapti klestinčiu verslininku. Už 12 žmonių nužudymą, už kankinimus ir plėšimus, nesubendrinus nuteistas 5 kartus kalėti iki gyvos galvos. Romualdas Čeponis, gimęs 1966-aisiais, panevėžietis, priskiriamas tulpinių lyderių penketukui. Vienas aktyviausių visų jų nusikaltimų vykdytojų. Teismo nesulaukė. 2001 gegužės 19-ąją Pasvalio rajone Pušaloto miestelyje nušautas aro pareigūnų. Nesulaikymo metu buvo ginkluotas ir priešinosi. Dainius Kačkauskas, gimęs 1967-aisiais, panevėžietis, buvęs aktyvus tulpinių nusikalstamo susivienijimo narys, prisidėjęs prie mažiausiai 12 nužudymų. Kaip ir Čeponis, priskiriamas lyderių penketukui, nors lyderis niekada nebuvo. Už tai, kad sutiko bendradarbiauti su teisėsauga ir duoti parodymus, realios bausmės išvengė. Valstybė saugomas iki šiol. Tai pagrindinis jų penketukas – branduolys. Jų įvykdytus nusikaltimus, net tai, kas parašyta baudžiamosiose bylose, nėra lengva papasakoti. Tarkim, kaip paaiškinti, kaip jie slėpdavo savo nusikaltimų įkalčius, kaip naikindavo nužudytų žmonių kūnus, juos pjaustyti ir deginti, ką tulpiniai darė daug metų, ilgai trunkantis ir nelabai malonus užsiėmimas. Netgi papasakoti apie tai. Kaip atsitiko, kad garsiausia Panevėžio grupuotė taip ilgai buvo nebaudžiama? Jų ryšiai su politikais ir policijos pareigūnais – konspiracija. Ir ko ne visų galėjusių liudyti prieš juos – naikinimas. Na, o bus ta diena, kada jūs sutiksit duoti parodymus, kaip čia nuo jūsų priklauso, ne? Teismas spės. Teismas, reiškia, jūsų tokia pozicija dabar yra, kad į teismą jūs neaiškinsit. Taip. Ir didžiosios klaidos. Nusikaltimai, kurie negalėjo likti neatskleisti, iškart po trumpos reklamos. Tai pagrindinis jų penketukas – branduolys. Jų įvykdytus nusikaltimus, net tai, kas parašyta baudžiamosiose bylose, nėra lengva papasakoti. Tarkim, kaip paaiškinti, kaip jie slėpdavo savo nusikaltimų įkalčius, kaip naikindavo nužudytų žmonių kūnus, juos pjaustyti ir deginti, ką tulpiniai darė daug metų, ilgai trunkantis ir nelabai malonus užsiėmimas. Netgi papasakoti apie tai. Mėsos ir kaulų malimo aparatas, kitaip tariant, mėsmalė žmonėms naikinti.
mėsmalė įkalčiams naikinti. Tai joks prasimanimas, tai problemos sprendimo būdas. Kaip įsigyti mėsmalę tinkančią malti nužudytų žmonių kūnus, ne kartą buvo aptarinėjama tulpinių lyderių susibūrimuose. Tokį įrengimą jie būtų įsigiję, jeigu ne kažkurio konsultanto praktiška pastaba. Mėsos perdirbimo įmonėse malama atvėsinta skerdiena. Jeigu ne, mėsmalės stringa. Atvėsinimas ilgai trunkantis procesas. Idėjos malti nužudytų žmonių kūnus tik todėl buvo atsisakyta. Apie tulpinius iš tiesų labai sunku kalbėti. Dar sunkiau suprasti ir paaiškinti. Nesinori juos pavaizduoti vien kaip herojus iš matytų siaubo filmų. Tai nebūtų teisinga. Juk visi jie turėjo ir tebeturi artimuosius. Visi jie yra bene labiausiai artimųjų lankomi Lukiškių kalėjimo tardymo izoliatoriaus kaliniai. Jų kamerose kabo šventųjų paveikslėliai. Visi jie, jau sakėme, būdami 20-mečiais, gyvendami Panevėžio Tulpių gatvėje, buvo draugiški vienas kitam ir romantiški. Algirdas Matonis, Lietuvos kriminalinės policijos biuro viršininkas. Vienas iš Vilniaus į Panevėžį komandiruotos pareigūnų grupės tyrusios tulpinių nusikaltimus narių. Jie save vadino draugais, drauge. Jie ten, reiškia, toks lygybės principas buvo deklaruojamas ir tai iš tikro labai romantiška ir tas neišdavystės principas ir visi daugelis kitų dalykų. Nelygybė atsirado gerokai vėliau. Kaip ir sunkus nusikaltimai, žmonių grobimai, kruopščiai sekundžių tikslumu suplanuotos žudynės. O iš pradžių net kalbų apie tai nebuvo. Kada jie grįžo iš privalomosios tarnybos kariuomenėje, tais 1986-88 metais, gyvenimas Tarybų sąjungoje, taip pat ir Lietuvoje, pradėjo iš esmės keistis. Po to, kada prasidėjo tie kooperatyvų laikai, kada jie pradėjo, ten jų tėvai ir to pačio Baltušio tėvai pradėjo verstis verslais, ten visokie karoliai, stikliukai, ta prasme, pakabukai ir mezginiai, džinsai visokie ir panašiai. Jie vėlgi tuos dalykus darydami tarė, kad tai bus bendras verslas, kad tai jų bendras didelis dalykas, kad jie turi čia vėlgi saugotis, ginti tą savo interesą nuo kitų grupių, nes iš tikro tuo metu mes žinom, kad toks buvo tikrai laukinių vakarų principas ir tuose versluose. Tai šiaip jų principai tokie lyg ir neblogi buvo iš pat pradžių, tačiau vėliau po truputėlį viskas įsikristalizavo į kitus dalykus. Apie tulpinius visas Panevėžys sužinojo maždaug 1991-aisiais. Visas labai sąlygiška. Žinojo tie panevėžiečiai, kurie kūrė kooperatyvus ir vertėsi smulkių plastmasinių dirbinių gamybą. Žinojo todėl, kad būtent juos tulpiniai ir pradėjo reketuoti. Kaip kalbama, Panevėžyje nebuvo gatvės, kurioje tais metais kas nors iš plastmasės nebūtų gaminęs karolių, sagių, apyrankių, plaukų sektukų ar maišelių. Ta produkcija maišais buvo gabenama į Rusiją. Iš ten plaukė pinigai. Panevėžys buvo tiesiog ideali vieta tokiai industrijai. Mieste veikusios sąjunginės gamyklos kooperatininkus aprūpindavo žaliavą. Kitų Lietuvos miestų gyventojai tuomet mėgo šaipytis. Jie sakydavo, kad virš Panevėžio debesų jau nebelikė. Virš Panevėžio vien plasmasės garai. Tai buvo kalbama todėl, kad tuo metu lydomos plasmasės tvaiką buvo galima užuosti kone kiekviename Panevėžio garaže ar sandėlyje. Nes plasmasinius karoliukus ar plasmasinius maišelius tuomet lydė ir spaudė bene visos ir darbininkų, ir inteligentų šeimos. Veiklų žmonės, tarp kurių sukiojosi ir jaunieji tulpiniai, pinigų prasimanydavo be didesnio vargo. Pirmieji praturtėję Panevėžio verslininkai netrukus tapo ir pirmosiomis aukomis. Mūsų jau pristatyti tulpiniai tuo metu buvo jauni tos grupuotės torpedos arba vykdytojai, paklusniai darantys viską, ką liepia grupuotės lyderis.
Romualdas Kavaliauskas, pravardė Kavioras. Laikomas Panevėžio tulpinių įkūrėjų. Gimęs 1958-aisiais Krasnojarsko srityje. Buvęs perspektyvus dziudo imtynininkas. Sportininko karjeros atsisakė ankstyvoje jaunystėje. Buvo teistas už vagystes ir plėšimus. Manoma, kad 95-ųjų gegužę nužudytas savų. Į jo vairuojamą automobilį vienoje miesto sankryžoje buvo paleisti 35 šūviai išcentruotomis kulkomis. Kavioras ir jo bendrakeleivis mirė vietoje. Nusikaltimas neatskleistas, nurašytas kaip gaujų tarpusavio karai. Vytautas Žutautas, laikraščio Akistata vyriausiasis redaktorius. Žurnalistas daug metų rinko medžiagą apie Panevėžio tulpinių nusikalstamą susivienijimą. Apie juos, o kartu ir apie Sigito Gaidjurgio iš Klaipėdos nusikalstamą susivienijimą, parašė knygą Mirties fabrikas. Tas pats Kavaliauskas Baltušį pasikvietė į gaują, o paskui, kai jau Kavaliauskas grįžo iš kalėjimo, Baltušis jau net neįsileido ir jis, žmogus neturėjo pinigų, prašė, kad duotų jam pinigų pragyvenimui, Baltušis atsakė, kad pagalvosiu. Ir taip, o paskui Kavaliauskas buvo nušautas. Per tuos dvejus metus, kol sėdėjo kolonijoje, tulpinių įkūrėjas neteko lyderio pozicijos. Kol sėdėjo kolonijoje, niekas jam nesiuntė nei maisto, nei pinigų. Sugrįžęs iš kolonijos, kurioje dar laikytas autoritetu, Kavioras buvo išstumtas iš tulpiniams pinigus nešusios nusikalstamos veiklos. Nuo jo apskritai tulpiniai atsiribojo. Iš pradžių jis naujiesiems vadams grasino, kad pasikvies iš Kauno daškinius ir įves tvarką Panevėžyje. Tačiau tokiu pareiškimu nieko neišgazdino. Tada jau gražiuoju prašė naujųjų vadų, kad šie jam leistų kontroliuoti bent kelias nedidelės degalines, kad užsidirbtų bent maistui. Pagalvosim. Savo buvusiam lyderiui tada sakė jaunieji. Galvojo neilgai, jau minėjome, 95-ųjų gegužės antrąją. Kavaliauskas buvo nušautas. Kalbant apie tulpinius, neįmanoma apeiti vieno klausimo. Kaip jie sugebėjo taip ilgai likti nenubausti, tiesiog nekliudomi? Ką iš tiesų tuo metu veikė pareigūnai Panevėžyje privalėjo užtikrinti ramų ir saugų miesto gyventojų gyvenimą? Nes būtent dėl tulpinių vykdomų nusikaltimų šis gražus miestas ant Nevėžio kranto tuo metu buvo pramintas Lietuvos Čikaga. Panevėžio policija tuo metu užsijėmė ne tuo, kuo turėjo. Taip diplomatiškai prabėgus beveik 10 metų nuo minimų įvykių, savo kolegų darbą įvertino pareigomis vyriausias Lietuvos kriminalistas. Kodėl tai buvo? Atsakymo reikia ieškoti pačiame Panevėžyje. Panevėžio vyriausiasis policijos komisariatas yra toje pačioje Tulpių gatvėje. Tai paaiškina daug ką. Tuose pačiuose namuose ir jų kiemuose Tulpių gatvėje užaugo ne vien visoje Lietuvoje pagarsėję banditai. Čia užaugo ir ne vienas tų, kurie vėliau, baigė mokslus, dirbo policijos komisariate. Jokių būdų tai nereiškia, kad jie kartu vykdė ir planavo nusikaltimus, plėšė ir reketavo žmonės. Bet yra daug mačiusių jų, kad vakarais. Buvę vaikystės draugai iš abiejų barikadų pusių kartu sėdėdavo kavinėse prie to paties stalo ir švesdavo. Regis, kas čia blogo. Bet praktika rodo, kad po tokio vakarėlio kitą dieną atėjęs į darbą, pareigūnas nebėra toks principingas tiems, su kuriais vakar sėdėjo prie to paties stalo. Kita priežastis – tulpinių bijojo, net policijos pareigūnai. Žmonės jau kadavo Panevėžyje, kad pamato, važiuoja tulpiniai, tai šviesoforus žalius uždega, pagarbą atiduoda. Kad Panevėžio policininkai tuo metu gatvėje net nusisukdavo į kitą pusę, jei pamatydavo, kad priešais juos nulėkė kokio nusikaltėlių boso automobilis, pažeidęs kelių eismo taisyklės, yra nekarta patvirtinę tuo metu policijos departamento vadovai. Ką jau kalbėti apie tuos, kurie gyveno Panevėžyje? Vitas Matuzas, Seimo narys, buvęs Panevėžio miesto meras. Asmeniškai teko patirti didelius materialinius nuostolius, kai buvo apvogtas mūsų butas. Reiškia, buvo praradom praktiškai viską, viso gyvenimo ir santaupas, ir daiktus, ir panašiai. Ir po to pajutau tą
susipinimą kriminalinio pasaulio ir policijos tuometinės miesto. Žinokit, kai pradėjau ieškot teisybės, man buvo iš teisėsaugos pasakyta, mes galbūt rimsimės tos bylos, bet tu ar sugebėsi užtikrinti savo vaikų saugumą? Mes auginom 4 vaikus, vienas iš jų neįgalus. Ar užsigrotuosit langus? Ir po viso šito pokalbio trečioj dienoj buvo uždegtas rūsys daugiabučio namo po mumis, kur mes gyvenam. Taip kad laikai buvo tokie, kad, žinot, teko patirti ir ant savo kailio šiek tiek. Nukentėjusiųjų tikinimu, panašiai su reketuojamais verslininkais kalbėdavęs tulpinių krikštatėvių laikomas Kavioras. Atviru tekstu jis niekada negrasindavo. Kalbėdavo užuominomis. Pagalvok. Žiūrėk, kas darosi aplink. Namai dega, mašinos sproksta, į mišką veža, žmonės dingsta. Neduok Dieve ir tau kas nors panašaus atsitiks. Tuo metu, ką tai reiškia, suprato visi. Atvažiuodavo į namus pas verslininką į kiemą su savo mašinom, reketuodavo, liepdavo duoti pinigus ir niekas nesiskusdavo. Niekas neįdavo, nes žinodavo, kad policija vis tiek yra bejėgi. Nes toj pačioj policijai nespėjo žmogus naiti pasakyti, jau skambina, kad aha, tu buvai policija, tu ant mūsų sakėjai. Tas ryšys nusikaltelių su policija ir visiškas nebaudžiamumas. Nes to laiko nusikaltimo niekas tų neišaiškino, juk tie nusikaltimai paaiškėjo tik tai po 2000 metų. Šiandien jau įrodyta, kad mažiausiai 3 iš 10 visą Lietuvą sukrėtusių kriminalinių įvykių įvykdyti tulpinių. Prokuroro Gintauto Sereikos nužudymas, Panevėžio apygardos prokuratūros vyriausiojo prokuroro pavaduotojos Vidos Kazlauskaitės ir policijos inspektoriaus Sergejaus Piskunovo sušaudymas. Visoje Lietuvoje žinomo ir įtakingo verslininko iš Mažeikių Gedimino Kiesaus, jo sūnaus ir vairuotojo pagrobimas ir brutalus nužudymas. Tie patys tulpiniai. Per 1,5 metų. Kuo pavojingas nebaudžiamumo pojūtis nusikalsti linkusiam žmogui gerai iliustruoja buvusio Panevėžio mero prisimintas pokalbis. Teko ir su išgarsėjusiu Vertelka teko klausytis jo filosofinių pamąstymų, kabutėse sakau, filosofinių pamąstymų, kad visuomenė yra bejėgė prieš juos, nes jie esą visagaliai, jie gali nuo pat mažų dienų vaikus įtraukti į savo ratą, duodami saldainių pradžiai, po to alaus, po to cigarečių, po to, jau sako, jie eina mūsų parėdimais vokt, o po to tampa mūsų nariais, mūsų gaujų nariais. Tai tokia filosofija jų buvo. Jau per pirmąjį teismo procesą paaiškėjo, kad vien įrodytų tulpinių įvykdytų žmogžudysčių yra daugiau nei 30. Tada jų lyderis Virginijus Baltušis buvo pirmą kartą nuteistas kalėti iki gyvos galvos. Po to jis dar, nesubendrinus, 7 kartus išgirdo tokį nuosprendį. Tada po teismo, ko gero, griežčiausiai per visą nepriklausomos Lietuvos istoriją nuteisto nusikaltelio motina žurnalistams kalbėjo. Jeigu jis padarė pirmą nusikaltimą, reikėjo griebti, sodinti kalėjimą. Būt gavęs ar negavęs to kalėjimo, bet neleist, kad dabar su Jėzus 20-30. O tai kam leidot? Tai reiškia, jie buvo naudingi kažkam tai. Klausti, kam leidot ir svarstyti, kam jie galėjo būti naudingi, galima tik tuo met, jei tas pats Virginijus Baltušis ar jo vadovaujami tulpiniai būtų vykdę kažkieno nurodymus. Ir paklusę kažkieno valiai. Ir taip dėja dar ir šiandien galvoja ne vien už sunkius nusikaltimus nuteistų tulpinių tėvai. Tos rezonansinės bylos susijusios, sakykime, su Kiesų nužudimu, tai man kažkaip atrodo, kad ne jų, kaip sakant, daržo čia buvo įvykiai tokie padaryti. Panašu, kad tai galėjo būti kažkokių rimtesnių mafijinių struktūrų užsakymai. Apie tai tikriausiai šiandien dar daug kas diskutuoja. Taip galvoti gali tie, kurie nepažinojo tulpinių lyderio Virginijaus Baltušio.
Tie, kurie turėjo galimybę susipažinti su žmonėmis iš jo artimiausios aplinkos, tikina, kad tulpinių lyderis nė nebuvo panašus į tą, kuris vykdytų kažkieno, tuo labiau rizikingus ir kažkam naudingus nurodymus. Tikras lyderis buvo psichologiškai labai tvirta asmenybė, neįlinis žmogus, plus tie va, tokie keistuoliški visokie išvedžiojimai ten pagal visokius zodiako ženklus ir sapnininkus ir tiems silpnesniem žmonėm, reiškia, tokį sudarė uždarą ratą, ko pasiekoj, taip sakant, nieks be lyderio negalėjo net menkiausio žingsnio žengti. Keisti išvedžiojimai pagal zodiako ženklus. Kas tai? Ezoterika. Arba dar vienas atsakymas, kodėl buvo taip sudėtinga įtarimų, baimių, keršto, nepasitikėjimo ir mistikos kupiname savo pačių susikurtame pasaulyje gyvenančius tulpinius ištraukti į dienos šviesą. Jų elgesys labiau priminė sektos narių elgesį. Sektos, kuri vykdė žiaurius nusikaltimus. Taip pat lyderio nurodymų pjausti ir degino žmonės. Buvo tokia asmenybė, kuri vadovavosi daugeliu atveju, pavyzdžiui, zodiako ženklais. Ten toj grupėj negalėjo būti nei vieno nario to, kuris pagal zodiako ženklą yra netinkamas būti grupėje. Ten buvo vadovaujamas tam tikrais visokiais sapnininkų aprašymais ir ten prognozuojamas žingsniais, ką reiškia sapnai ir panašiai. Ypač paskutiniuosius trejus metus, kai ir buvo įvykdyti didžiausią rezonansą sukėlę tulpinių nusikaltimai, lyderis gyveno visiškoje konspiracijoje. Keitė savo išvaizdą, nešiojo kepurės ir akinius. Mes iš karto supratome, kad susidūrėme tikrai su neįlinė situacija. Ir iš tikro pradžioje tokios kalbos galbūt žmonių, kurie norėdami, kad mes atskleistumėm tuos nusikaltimus, pasakodavo, kad tai tikra vilkolakių grupė ir ypač lyderis jos, Baltušis, kuriam tikrai nieko nėra šventa, kad tai žmogus, kuris iš tikro viešam pasaulyje, viešam gyvenime labai nedaug rodosi, gyvena tokiom labai dideliam konspiracijos sąlygom. Aplink visą Panevėžį keliasdešimties kilometrų atstumu nuo vienos iki kitos vietos buvo slėptuvės su ginklais. Tyrėjų tikinimu, į kurią pusę bebėgtum iš Panevėžio, greitai galėjai rasti ginklą ir šovinių. Nieks nežinojo, kuris pasirodys, kada jis pasirodys ir iš kur jis pasirodys. Ir pavyzdžiui, susitikimai vykdavo kas keletas dienų būtinai, ir netėjimas į tą susitikimą gaujos brandolio nario be aiškaus argumento galėjo būti traktuotinas, kad tu jau kitą dieną gali būti ir nebegyvas. Nepasakosim apie kiekvieną tulpinių įvykdytą nusikaltimą. Visų jų nepajėgė išaiškinti ir 3,5 metų. Juos atskleisti siekia pareigūnai. Priminsim, beveik 40 nužudymų, plėšimai, žmonių grobimas, nusikalstamo susivienėjimo organizavimas. To pakako, kad teismas jų lyderius net po keletą kartų nuteistų kalėti iki gyvos galvos. Aptarsim 3 didžiausią rezonansą Lietuvoje sukėlusius tulpinių nusikaltimus. Viskas iš esmės pradėjo keistis, kai 1999 sausio 25-ąją automobilyje prie savo namų buvo nušautas Panevėžio apygardos prokuratūros organizuotų nusikaltimų ir korupcijos tyrimo skyriaus vyriausiasis prokuroras Gintautas Sereika. Kolegos nužudymą prokurorai priėmė kaip iššūkį. Būtent tą vakarą sausio 25-ąją iš Vilniaus, iš generalinės prokuratūros, į Panevėžį atvyko 4 prokurorai, kurie, tirdami prokuroro nužudymo versijas, pradėjo atidžiau nei iki tol domėtis ir tulpiniais. Algimantas Kliunka, buvęs generalinės prokuratūros organizuoto nusikalstamumo ir korupcijos tyrimo departamento vyriausiasis prokuroras.
Tokius asmenys mes žinojom, jų pavardės žinojom, bet nežinojom apie jų prisidėjimą prie jokių domenų, apie jų prisidėjimą prie šitos nusikalstamos veikos. Tyrimą sunkino tai, kad nuo pat 93-ųjų, o ypač paskutiniuosius metus, pagrindinis tulpinių lyderis Virginijus Baltušis po mažiausiai 4 prieš jį įvykdytų pasikėsinimų, po vieno peršauta krūtinė gulėjo ligoninėje, pradėjo gyventi konspiracijoje. Tulpinių bylos tyrėjų tikinimu, nuo to karto Baltušis tapo labai įtarus ir kerštingas. Visi jų nusikaltimai buvo dar labiau ir dar kruopščiau planuojami. Po prokuroro Gintauto Sereikos nužudimo ir tik prabėgus keleriems metams, bylos tyrėjams vis labiau pradėjo aiškėti, kad kolegos žmogžudystė iš tiesų gali būti susijusi su tulpiniais. Panevėžio apygardos prokuratūros organizuoto nusikalstamumo ir korupcijos tyrimo skyriaus vyriausiasis prokuroras ir buvo nusikaltelių kalba užsakytas, kai atskleidė vieną kruopščiai suplanuotą ir įvykdytą tulpinių nusikaltimą. 98-ųjų rugsėjo 13-osios naktį Panevėžyje buvo padegtas statomas gyvenamasis namas, priklausęs Panevėžio apygardos prokurorui Romualdui Valiuliui ir jo žmonai apylinkės teismo teisėjai. Tyrimą sunkino tai, kad nuo pat 93-ųjų, o ypač paskutiniuosius metus, pagrindinis tulpinių lyderis Virginijus Baltušis po mažiausiai 4 prieš jį įvykdytų pasikėsinimų, po vieno peršauta krūtinė gulėjo ligoninėje, pradėjo gyventi konspiracijoje. Tulpinių bylos tyrėjų tikinimu, nuo to karto Baltušis tapo labai įtarus ir kerštingas. Visi jų nusikaltimai buvo dar labiau ir dar kruopščiau planuojami. Po prokuroro Gintauto Sereikos nužudimo ir tik prabėgus keleriems metams, bylos tyrėjams vis labiau pradėjo aiškėti, kad kolegos žmogžudystė iš tiesų gali būti susijusi su tulpiniais. Panevėžio apygardos prokuratūros organizuoto nusikalstamumo ir korupcijos tyrimo skyriaus vyriausiasis prokuroras ir buvo nusikaltelių kalba užsakytas, kai atskleidė vieną kruopščiai suplanuotą ir įvykdytą tulpinių nusikaltimą. 98-ųjų rugsėjo 13-osios naktį Panevėžyje buvo padegtas statomas gyvenamasis namas, priklausęs Panevėžio apygardos prokurorui Romualdui Valiuliui ir jo žmonai apylinkės teismo teisėjai. Kelias dienas iki nužudimo jis buvo atvykęs į generalinę prokuratūrą, buvo užėjęs pas mane ir su dideliu entuziazmu pasakojo, kad jam sekasi tirti vieną iš bylų. Tai yra teisėjus ir prokuroro šeimos gyvenamo namo padegimą, kad jis yra jau nustatęs, turi domenų apie vykdytojus ir greit pradės tyrimas judėti link organizatorių nustatymą. Sereika išsiaiškino, kas padegė namą ir kas atsiuntė tą berniuką su degaus skysčio buteliais. Bet anot prokurorų, tyrusių Sereikos nužudimo bylą padarė porą klaidų. Per anksti prasitarė apie savo kaltinimus ir įtarimus. Tulpinių grupuotės narys davęs nurodymą padegėjui netrukus dingo be žinios. Jo kūną rado tik tada, kai Dainius Kačkauskas ir Virginijus Baltušis jau davė parodymus. Savo pačių auka tapęs grupuotės narys buvo nušautas. Jo kūnas įkištas į metalinę statinę ir paskandintas Dubulių tvenkinyje, prie pat tulpinių vilos. Gaujos lyderiai baiminosi, kad apklausiamas prokuroro, nurodymą padegėjui davęs jų grupuotės narys gali juos pačius išduoti. Lygiai toks pat nepatogus ir grėsmingas tuo metu jiems pasirodė ir pats prokuroras Gintautas Sereika, trukdęs laisvai kvėpuoti, kaip patys tada sakė. Gavom duomenų, kad tai galėjo to Gintauto Sereikos nužudimo, kad ir toliau reikia daryti panašius nusikaltimus vykdyti prieš aukštus pareigūnus. Va tada tampa aišku, kodėl Valdo Blinkevičiaus, kito tulpinių grupuotės nario, davusio nurodymą prokuroro žudikui Arūnui Varnui, prisipažinime apie nusikaltimą yra toks jo paties ranka rašytas sakinys.
Ta nusikaltimą įvykdyti mane sukurstė Virginijus Baltušis ir Algimantas Vertelka. Tulpinių lyderiai žinojo, kad pačiam Blinkevičiui aktyvus prokuroras Reika buvo kaip kliūtis ant kelio. Dėl dar kitos bylos. Dėl to ginklų tarėtų su kom konkrečiai, kad būtų tarbas? Su Baltušiu. Su Baltušiu tarėtų? Tai čia jo nurodymų dar tarbas? Taip. O perdavus ginklus, jūs čia juos išbandėt kažkur? Nu, vieną kartą pabandėm ir patarėt, spruokai smažinti, nu, karučiai. Įtarimai prokuroro nužudimo kurstymu Algimantui Vertelkai buvo pateikti po 3,5 metų, kai Valdas Blinkevičius ir raštu, ir žodžiu apklausiamas patvirtino, kad po visų pokalbių apie Sereiką su grupuotės lyderiais, jo gyvenamojo namo parodymo 98-ųjų rudenį Vertelka sutikęs vienoje kavinėje Vilniuje išgirdo tokią frazę: tai kalk jį, ko tu lauki. Prokuroras buvo nušautas po 2 mėnesių. Kai nesulaukęs teismo 2002 lapkričio 1-ąją Valdas Blinkevičius nusižudė Lukiškių vienutėje, kaltinimų Vertelkai buvo atsisakyta. Prokurorai suprato, kad įrodymų, norint įrodyti kurstymą nužudyti, teisme neužteks. Valdas Blinkevičius buvo vienintelis kurstymų liudytojas. Nei Algimantas Vertelka, nei Virginijus Baltušis apie tai nekalbėjo. Na, o bus ta diena, kada jūs sutiksit duoti parodymus, kaip čia nuo jūsų priklauso, ne? Teismas spės. Teismas, tai reiškia, jūsų tokia pozicija dabar yra, kad iki teismo jūs neaiškinsit. Taip. Bylos tyrėjų tikinimu įtaigus, valdingas, griežtas grupuotės lyderis savo bendrams ne kartą buvo kalbėjęs. Jei pradėsit duoti parodymus, turėsit nusižudyti. Jei pradėjo rašyti prisipažinimą generaliniam prokurorui, nusikirskite tą ranką, kurią tai rašėt. Bylos tyrėjai buvo sudarę ir psichologinius tulpinių grupuotės narių portretus. Jų įsitikinimu tik taip tikriausiai galima suprasti Valdo Blinkevičiaus apsisprendimą savižudybei. Jis jau buvo pradėjęs duoti parodymus. Iš prokurorų klausimų suprato, kad vienas po kito aiškėja jo padaryti nusikaltimai. Tulpinių bylos kaltinamoje išvada rašiusių prokurorų tikinimu, Valdas Blinkevičius teismui būtų atiduotas dėl mažiausiai 10 nužudymų. Jis puikiai žinojo, kad už tai gresia kalėjimas iki gyvos galvos. Ten, kur vadovavo Baltušis, jie labai ilgai, be jokios, reiškia, be jokio atvejo, kad būtų kažkur tai išaiškinti, patraukti atsakomybėn, įvykdė masę labai tokių profesionalių, su didelio pasiruošimo, didelių pajėgų reikalaujančių, didelio pramastymo reikalaujančių nusikaltimų. Ir buvo tikrai labai pragalvojama, kaip daryti tą ar kitą nusikaltimą, kaip pašalinti žmogų, ar jį nušaunant, ar kokiu kitu būdu pasmaugiant, ar darant dingimą be žinios, tam, kad visiškai nuvesti pėdsakus policijos, giminaičių ar priešiškų grupuočių nuo jų, kad visiškai niekam nekristų įtarimo šešėlis netgi ant jų. Kas nužudė Panevėžio prokurorą, paaiškėjo tik tuo met, kai jau buvo nustatyti visoje Lietuvoje žinomo ir įtakingo verslininko iš Mažeikių Gedimino Kiesaus, jo sūnaus ir vairuotojo, bei dar vienos Panevėžio prokurorės Vidos Kazlauskaitės ir policininko Sergejaus Piskunovo žudikai. Priminsim, visus šiuos didžiulį rezonansą Lietuvoje sukėlusius nusikaltimus suplanavo ir įvykdė tie patys tulpiniai. Gediminas Kiesus, buvęs Mažeikių naftos generalinis direktorius, įmonei vadovavo nuo 95-ųjų iki 99-ųjų. Atsistatydino prieš pat įmonės pardavimą amerikiečių koncernui Williams. Dar ir dabar netikima, kad milijonierių Kiesų tulpiniai nužudė tik dėl pinigų. 3 žmonių nužudymas ilgai buvo apgaubtas paslapties. Niekas neabejojo, kad kiti 2 nužudyti tik dėl to, kad tuo metu buvo šalia milijonieriaus. O pats buvęs Mažeikių naftos vadovas neva nužudytas todėl, kad neprabiltų, kokie Lietuvos politikai stovėjo už Williamso, kai įmonė buvo parduodama amerikiečiams. Ir kas iš jos prieš tai išplovė 100 milijonų litų. Tiesų nužudymas prasidėjo, galima sakyti, prieš metus kokius. Vertelka jau yra Baltušiui sakęs, kad Kiesus
turi milijonų, varto milijonus. O Vertelka ir Kiesus buvo tarpusavėje pažįstami. Vertelka neoficialiai Panevėžyje buvo laikomas Mažeikių naftos atstovas, tiksliau Kiesos atstovas, nes tuo laiku jau Kiesus nebuvo Mažeikių naftos direktorius. Ir ten degalinės buvo, ir net ir byloje yra domenų, kad Vertelka pas Kiesų yra ne vieną kartą atvažiavęs, atėjęs ir sargybiniai ten tie firmos yra liūdėję. Ir jisai matė, kad Kiesus turi pinigų ir kad turbūt, kaip ir visur, tie pinigai, dalis jų, ko gero, buvo juodi uždirbti neoficialiai ir ten iš kurių šaltinių. Tai kai yra tokių pinigų, visada prie jų atsiranda ir norinčių jos pasiimti. Tėvo ir sūnaus Kiesų pagrobimas, apiplėšimas ir nužudymas buvo ne pirmoji, bet ko gero didžioji tulpinių klaida, jeigu taip galima pasakyti. Įkalbinėdama savo bendrus apiplėšti Gediminą Kiesų, Algimantas Vertelka neba jiems kalbėjęs, kad kažkur Vilniuje daugiabučiuose Gediminas Kiesus turi konspiracinį butą, o ten sukrauti milijonai dolerių, grynais. Užtenka tik pabandyti sužinoti adresą. Algimantas Vertelka iš tikro manau, kad vienu metu tai buvo vienas iš grupuotės tokių ekonominių variklių, kadangi jam buvo patikėta tam tikra dalis naftos verslo. Be to jis buvo amžiumi ženkliai vyresnis už juos kitus. Tačiau ypač paskutiniu metu, kada Vertelka persikėlė gyventi į Vilnių ir atitolo nuo grupuotės ir, sakykime, ne kiekvieną kartą atvykdavo į tuos grupuotės pasitarimus, pasibuvimus, tiek Čeponis, tiek Baltušis į Vertelką pradėjo šiek tiek šnairuoti, kad jis, taip sakant, nuo brolių atsiskyrė, neneša broliškos naudos grupei. Ir Vertelkai buvo nevienareikšmiškai duota suprasti, kad arba jisai yra, arba buvusių nėra. Patyrusio kriminalisto tikinimu, kalbėdamas apie nesunkiai paimamus Kiesaus turtus, Vertelka norėjęs sustiprinti savo pradėjusią klibėti poziciją bendru akise. Ir reabilituoti ir parodyti savo galias ir galimybės, nes kiekvienas iš jų iš tikro, kaip toj grupuotės veikloj, kiekvienas niekad negalėjo gyventi užmigęs ant kažkokių padarytų darbų, ant kažkokių laurų ir panašiai. Su kiekvieną dieną turėjo įrodinėti savo gebėjimus, savo galias. Pagrobti milijonierių iš Mažeikių nutarta 2000 Liepos 6. Jie žinojo, kad verslininkas, visada lydimas vairuotojo ir apsaugininko Alfonso Galmino, tą dieną važiuos į Vilnių. Specialiai pasirinktos švenčių dienos, kad pagrobtųjų paieška prasidėtų kiek galima vėliau. Viskas buvo labai skrupulingai apgalvota. Išsiųsti žvalgai Kiesaus automobiliui stebėti. Kai verslininko visureigis nepasirodė kelyje Panevėžys Vilnius, kur jų laukė, Vertelka automobiliu nuvažiavo į Kėdainius. Vien tam, kad iš taksofono paskambintų verslininkui jo mobiliuoju numeriu ir paklaustų, ar šis dar ketina vykti į Vilnių. Jie buvo pažįstami, verslininko tas skambutis neturėjo stebinti. Nors trumpai pakalbėjęs, jis išjungė savo mobilųjį telefoną. Į Kėdainius buvo važiuojama iš anksto galvojant apie nusikaltimo tyrėjus. Buvo pagalvota, ką darys policija, kai bus sužinota, kad Gediminas Kiesus dingęs be žinios. Skambutis iš Kėdainių turėjo būti dar viena klaidinanti versija. Tas skambutis taip pat leidžia manyti, kad iš anksto buvo suplanuota Gedimino Kiesaus nepalikti gyvo. Iš tikro, nors jie ir labai gerai pragalvojo, bet kaip ir darant kiekvieną nusikaltimą, vis tik ir padarė įvairių klaidų. Tą vakarą verslininkas Vilniaus oro uoste pasitiko iš studijų Londone grįžus į sūnų Valdą. Staptelėjo prie parduotuvės ir pasuko Panevėžio link. Iki namų Mažeikiuose greitai lekiančio automobiliu buvo likusios tik kelios valandos kelio. Jie sekė jį tada nuo pat ryto. Nuo pat išvažiavimo iš namų Kiesus buvo sekamas.
buvo įstatyti tie jauni tulpinukai ir plente, kur turėjo pravažiuoti tiesus. Ir žinojo, kur jisai Kaune, čia jisai buvo užsukęs pas verslininkus kai kuriuos. Ir Vilniuje, kai nuvažiavo, ir visą kelią buvo sekama. Tulpiniai juos sustabdė apsimetę policininkais. Jau buvo sutemę. Vertelkos vairuojama džeta vos pavijo 150 km per valandą greičiu lekiantį Galmino vairuojamą Kiesaus visureigį. Tulpiniai įjungė mėlyną švyturėlį. Galminas pristabdė. Pro atidarytą džetos langą Baltušis iškišo kelių policininko lazdelę. Automobiliai sustojo. Baltušis, Čeponis, Kačkauskas, apsirengę policininkų uniformomis, veidus slepiančiomis kaukėmis, išlipo iš savo automobilio. Kiesų ir vairuotojo rankos buvo surakintos antrankiais. Ant galvų uždėjo maišus. Tuo metu privažiavo dar du automobiliai su kitais grupuotės nariais. Kitos dienos rytą Kiesaus visureigis randamas viename Vilniaus kieme prie daugiabučio. O patys keleiviai ir vairuotojas tuo metu jau buvo nužudyti. Bet apie tai bus sužinota tik po metų. Savaitei prabėgus nuo dingimo, policijos generalinis komisaras kalbėjo. Tikrai tyrimas nesidūrėjo jokioje aklavietėje, yra pats tyrimo įkarštis ir vilčių, kad atskleisim, tikrai turim. Iš Kiesų sąskaitų pasinaudojus banko kortelėmis buvo paimta beveik 134 tūkstančiai litų. Vilniaus apygardos prokurorai dingusiųjų pėdsakų ieško Latvijoje. Pinigai paimti iš tų bankomatų, prie kurių nebuvo įrengtos vaizdo kameros. Reiškia, ir tam buvo gerai pasiruošta. Jau po savaitės spaudoje ir per televiziją pasipila sąmokslo teorijos. Įtarimai krenta net ant Valdo Kiesaus mylimosios likusios Londone. Mergina kilusi iš Latvijos. Sužinoma, kad jos ankstesnis draugas siejama su Latvijos nusikalstamomis grupuotėmis. Sužinoma, kad abu vaikinai jau yra aiškinęsi santykius, neva samdydamiesi net smogikus. Tulpiniai tuo metu skaitydami Lietuvos laikraščius iš tiesų galėjo džiūgauti. Jų kruvinasis planas buvo nepriekaištingai parengtas. Pareigūnai tuo metu visus tikino, kad pagrobtieji dar turėtų būti gyvi. Šiuo atveju jokių reikalavimų iki šiol niekas negavo, kad reikia lingą išpirką. Tie nusikaltėlių veiksmai, kuriuos jie padarė, tai yra užvaldė pinigais, kurie buvo įvairiuose sąskaitose, rodo, kad jie orientuoti visai į kitą. 2000 Liepos 6 vėlų vakarą, važiuodami iš Vilniaus oro uosto, dingo visi trys. Buvęs Mažeikių naftos generalinis direktorius Gediminas Kiesus, jo 20-metis sūnus ir vairuotojas. Detali garsiausio paskutiniųjų metų pagrobimo rekonstrukcija. Iki pat fantasmagoriško finalo. Įvykiai sukrėtė Lietuvą kitą ketvirtadienį 19:10 per LNK.